Labai diena visiems mūsų YouTube kanalo žiūrovam. Mūsų šiandien Respublikos apskrito stalo svečias, mūsų geras pažįstamas visų Lietuvos Respublikos Seimo narys Artūras Skardžius. Na kągi, Seimo sesija, pavasario sesija jau baigės, bet tačiau tai, kas vyksta Seime ir kas turėtų dominti visus Lietuvos žmonės ir mūsų kanalo žiūrovams, tai tikrai nepasibaigė ten yra. Aišku, viso to jūs per LRT nepamatysit, tai gerbiamas Artūrai, sesija baigės, tai kas dabar vyksta Seime? Apie būtent konservatoriai susijusius, tai vat su ministro Kasčiūno kasetiniam bombu ir kas su mūsų tuo Gabrieliaus Landsbergio epopėja, su tuo stumimu jo ten į tas vietas, kur jam ten šiaip jau neturėtų priklausyti. Kas čia per daug? Na, ketvirtadienį konservatoriai visus kvailindami, visiems priekaištaudami nepagristai, kad visi nesupranta, ką daro, jeigu nebalsuoja už kasetį pasitraukimo iš kasetinių sprogmenų konvencijos, kurią Lietuva pasirašė, arba taip vadinama Oslo konvencija 2011 metais, pasitraukimo iš šios konvencijos, tai yra, na, sakykime, tarnauja Rusijai, tarnauja priešams, na, taip sprendimai nepriminėjami parlamente. Čia tada jau nebe parlamentas, o kažkokia tai, kažkoks tai reikas, ar ne? Tai diktatūra, na, nes kitaip, man be diskusijos, na, kaip pavinų banda, tiesiai šitą reikia, o štai mes, o kas toliau bus? Ačiū labai, gerbiamas Seimo pirmininkė, mėly kolegos. Be jokios abejonės tokios konvencijos yra svarbios. Svarbios jos yra tada, kai visos šalys jų laikės. Šiuo atveju yra problema tai, kad Rusijos federacija, vykdanti agresiją prieš Ukrainą, turinti imperialistinės ambicijas, jinai šitų taisyklių nesilaiko. Tada, kai mes ratifikavom šitą konvenciją ir prie jos prisijungėm, buvo kitoks laikmetis. Dabar yra viskas daug sudėtingiau. Todėl būtų labai klaidinga, jeigu valstybė ruošdamasi savo gynybai, iš karto pasakytų, kokio pajėgumo ji savo gynybai nenaudotų. Noriu pasakyti, kad dabar mes negalim nei pirkti kasetinių šaudmenų, nei treniruotis, netgi negalima leisti pervežti sąjungininkams, kurie neratifikavę šitos konvencijos per mūsų teritoriją. Turėt galvoj ir tai, kad amunicija 155 ir kita svarbi amunicija, tai yra deficitas dažnai. Ir kasetiniai šaudmenys yra labai labai efektyvus pakaitalas, leidžiantis užtikrinti valstybės gynybą. Todėl tikrai užtikrinu, kad šitas pajėgumas šiais laikais jau naudojamas daug atsakingiau, yra daug modernesnės technologijos, jos daug efektyvesnės, jos daug saugesnės. Todėl padarykim šitą sprendimą visi kartu ir galėsim pakloti kelią dar stipresniai valstybei, dar stipresniai mūsų Lietuvos gynybai. Ačiū labai. Motyvai prieš, Valius Ąžuolas. Jeigu taip žiūrinti logiką, virš 100 šalių, kurios yra šioje konvencijoje, yra kvailos, tada taip išeitų. Ten visur yra aiškiai pasakyta, daugiausiai nuo šių ginklų nukenčia civiliai. Nu, nieko nepadarysi, vadinasi, Lietuva yra protingesnė už tą 100 šalių. Nu, bet kiekvienas balsuojam pagal sąžinę ir ateitis parodys, kas buvo teisus. Ačiū, gerbiamoji pirmininkė, gerbiamasis ministrė, tai išties Sun Tzu karo menas skelbė, kad sėkmingiausias mūšis, kuris laimimas be kovos. Jūs dabar bandote, išeidamas iš šios konvencijos dėl kasetinių sprogmenų naudojimo, tą išplėsti mūšio lauką, be abejo, naudojant šios sprogmenis kentės ne tik karinė jėga, bet ir civiliai, kadangi nesirinks kasetiniai sprogmenis, na, pasėti didžiulėje teritorijoje savo taikinio. Tai koks poveikis bus civiliniai visuomeniai, vykstant mūšiui, naudojant šiuos kasetinius sprogmenis? Aš suprantu, kažkas jų turi sukaupę, juos reikia kažkur tai panaudoti, na, bandymų poligonas atsiranda Lietuva. Ir kaip jungtinės tautos į tą reaguos? Ačiū. Kas toliau bus dabar kasetinių, pasitraukėm iš kasetinių sprogmenų konvencijos, bent jau būtumėm padiskutavę, nes aš mačiau, kad daugelis žmonių nesupranta, parlamentarų arba parlamentarių nesupranta, kas tai kasetinis sprogmuo. Tai atlėkė viena raketa
iš jos tenai dešimtis arba šimtai sprogmenų įsiskaido ir maždaug uždengia, na, sakykime, stadiono, futbolo stadiono dydžio plotą, vieną raketą ten atliekus ir sunaikina visą gyvąją jėgą. Tai yra masinio naikinimo ginklas. Turbūt kažkada tai pirmajam pasauliniam ten kare buvo tos šrapnelis, ar ne, kur ten vienas sviedinys paskleisdavo ten daug tų skeveldrų ir ten, sakykime, tas naikindavo masinę jėgą. Šiuo kartu Lietuva dabar išeina iš tos konvencijos be diskusijos. Gerai, be diskusijos, bet gal tada vienas klausimas, kad perinant prie kito. Pradžioje paminėjot, kad visi tie, kurie palaiko, tai yra tarnaujantys Kremliui. Kurie priešinasi išėjimui iš susitarimo. Tai kiek valstybių už denonsavimą, ar ne? Kiek valstybių pasaulyje yra tarnaujančių Kremliui, kurie nepasirašė va tokių, va nepriima tokių įstatymų. Na, didžioji dalis yra pasirašiusias ir mus pasmerkė būtent Amnesty International už tai, kad mes denonsavom šitą susitarimą, išėjome iš jo, nes mes tada atveriam daugiausia žūsta civilių per kiekvieną konfliktą. O čia yra būtent civiliam, tai yra tas kaip, na, koks, nežinau, kaip rondapas visiems mikroorganizmams. Gerai, bet čia ir tai čia tos kasetinės bombos, tai čia užtektų, na. Dėl ko aš paklausiau už tai, kad girdėjau tą, tai, per tą Seimo posėdį, kad įvardino apie 100 valstybių, kurios šitokių įstatymų nepriiminėja. Čia mes ir vėl, tai 100 valstybių pasaulyje, kurios vat, yra tos išeitų, kurios remia Kremlių. Pagal logiką. Mes prie savos taikom kostiumą. Jeigu mes, na, sakykime, mūsų strategai, tie, kurie dažniausiai būna politikai, kurie priema galutinius sprendimus, kokią ginkluotę už tuos milijardus mes įsigysime, ar ne, jie su nieko nesitarė, jeigu yra pasiūlytas variantas toks mums, kad reikia su kasetiniais sprogmenimis, na, mūsų ginkluotės variantas, tai mes tada bandome pritemti tai, kad mes čia už tai, bet ir prieš mūsų, lazda turi du galus, ar ne? Mes įsigėjome ginkluotę su kasetiniais sprogmenimis, tai ir prieš mus galės juos naudoti. Tai nereiškia argumentas, kad Putino kariuomenė nesilaiko tų konvencijų. Taip, ten daug ten pažeidimų, žmogaus teisės pažeidimų ir ne vienas Putinas. Tas pas ir dedasi ir kituose, ir artimuose rytuose ten konfliktas tarp Izraelio ir Palestinos, būtent ten irgi nesilaikoma ir tarptautinis žmogaus teisų teismas, teisingumo teismas jau ten pasmerkęs, priėmęs ten visus ten sprendimus, tai daug kas diktatorių nesilaiko to, bet tai nereiškia, kad tai nereikia, na, eiti link to, kad apriboti arba mažinti masinio naikinimo ginklus, ypač nuo kurių daugiausia miršta civilių. Gerai, žūsta civilių. Ir gerbiamas Artūrai, va tą pačią pabaigą, kadangi čia laiko turim ne tiek daug, vienu žodžiu dėl Gabrieliaus skyrimo. Informacija yra nuėsta, kad Europos komisija von der Leyen Lietuvai siūlė būtent susisiekimo. Na, komisarą. Taip, čia būtent. Aš, jeigu galima pabaigsiu, vis tik tai mes esame ir tranzito valstybė, ir mūsų vežėjai visur, ir ten Via Baltica ten yra šitie. Ir dabar aš matau, kad viešo erdvėje eina atsisakymas, kad čia nesvarbu. Ar čia nesvarbu Lietuvai, tada kyla klausimas, ar čia nesvarbu, kad visiškai Gabrielius Landsbergis, kuris stumiamas į tas vietas, nekompetitinga šitoj tais klausimais. Čia vėl komisaro portfelį bandoma pritaikyti prie Landsbergio kompetencijų. Tai yra konservatorių tikslas ir jie įvardyje vienintelį asmenį valstybėje vertą Europos komisaro posto, tai Landsbergio. Kadangi Landsbergio gebėjimai ir tas laukas yra labai siauras ir įvertinę jo gebėjimus, na, formuoti Europos Sąjungos tą užsienio saugumo politiką. Vis dėlto protingi žmonės Europos komisijoje nusprendė, kad šį postą reikia patikėti Estijos prezidentei, atsiprašau, premjeriai Kaja Kallas, o ne Landsbergiui, kuris iš tikrųjų yra Vašingtono pasiuntinukas, greičiausiai tai supranta ir Europos komisijoje, bent jau teko girdėti iš kai kurių dabar dirbančių komisarų šitą, kad, na,
kad ten tie gebėjimai formuoti užsienio politiką bendrijos pas Landsbergį toli gražu dar nesusiformavo. Na ir turbūt kitos, apie šį karą nenori. Kitos savybės, na, tiesiog nebūtinai karas, tai vis dėlto reikia rūpintis bendrijos ir visais ir ekonominiais interesais ir taip toliau. Prezidentas, ką transliuoja valdančiai daugumai, kuri turi teikti kandidatą, nes pati jau Europos, sakykime, komisija prašo teikti ne po vieną kandidatą, bet pavyzdžiui vieną moterį, vieną vyrą, na, iš Lietuvos, kad jie galėtų pasirinkti, įvertinti jo kompetencijas, ten galbūt pasiūlyti vieną ar kitą tą komisaro portfelį. Prezidentas sako, kad Lietuvai geriausiai būtų, na, su ekonomika su labiau susijęti, pavyzdžiui, kaip pusė lūpų kalbama, kad tai galėtų būti susisiekimo komisaro, kuris, aišku, tada dalyvautų prie visų infrastruktūrinių projektų, prie sprendimų, prie pinigų, kas Lietuvai neišvengiama, kaip tranzitinė ten valstybė yra ten reikalinga ir galbūt atsirastų kelių fondas, kurio niekaip ši valdžia negalėjo net paimti, pavyzdžiui, iš Lenkų, kurie seniai fondą sukūrė, ir Lenkijoje pažiūrėkite, kokie keliai, visą laiką keikėme Lenkiją, dabar ten ledas keliukai, ar ne visi, dėl to, kad pritraukė pinigų, panaudojo RRF-o, tai ekonomikos gaivinimo tas lėšas, pritraukė privačias investicijas, todėl, kad fondas, jisai yra fondas, suprantat, o mes tik tais tą gaunam nugriauštą graužtuką, kuris lieka nuo akcizų, apgriauštų atskaitimų nuo akcizų, akcizų mes iki begalybės kelt negalim, tai tas mūsų kelių plėtros programa formuojama tik iš akcizų. Tai mes niekur nenueisime, tik lopisime ir lopisime, lopą ant lopo, kitur mes neisime. Bet štai, o Landsbergio, na, tie Landsbergis ir ekonomika, na, turbūt du nesuderinami dalykai, ar ne? Su visą giminę lygiai tas pas. Na, tai dabar kažką tai įsimušinėti kepurę pagal Landsbergį, na, Lietuvai tai yra, konservatoriam galbūt tai įprasta, bet Lietuvai tai yra nenaudinga ir Lietuva iš ties temdama gumą gali likti suskilusios geldos, nes vis dėlto reikės ir vyriausybės turi būti teikimas, ir prezidento, ir Seimo turi būti teikimas, tada pati Europos komisija spręs, na, sakykime, po tam tikrų procedūrų, po susitikimų, vertis kompetencijas, ir jie tada spręs, ar patikėti Lietuvos atstovų, nes Lietuva turi gauti pagal, na, sakykime, tą komisaro portfelį, bet kad vėl nebūtų, na, jūrų marių komisaras, kai mes neturim nei savo laivyno, neturim nei tų žuvų išteklių, nei kvotų negaunam, tai aš manau, kad ten rūpintis kitom tam valstybėm, arba ten, kaip buvo minėtas komisaras, kuris rūpinasi krizių komisaras, ar ne, kuris rūpinasi krizėmis pasaulyje, kurio Europoje gali ten padėti, tai Lietuvai naudingiausias be abejo būtų su ekonomika susijusias kažkuris portfelis ir susisiekimo būtų super. Tai aš manau, ten turėtų ten prezidentas su premjere, na, užmiršti tą Landsbergį, nes jo jau traukinys nuvažiavo, yra tokia realybė, kad Kaja Kallas patikėtas šis portfelis, o Lietuvai pasimti, jo žmonių tikrai yra, nebūtinai ten, sakykime, tas Landsbergis ar ten Šimonytės artima aplinka. Aš manau tikrai, kad ir taip patys konservatoriai galėtų iš savo ten gretų arba iš prijaučiančių ten asmenų, su kurie kuriais jie pasitikė deleguoti asmenį, ir čia būtų ir Seimo pritarimas, ir prezidento pritarimas, bet negalima šantažuoti valstybės. Atsiprašau, tiesiog dėl nekompetencijos ir neįsilavinimo savo kosmoso nėra, kokio komisaro aušinė ir monai, tai iš karto būtų tinkama ten ir ten tokia. Ne, kad ten sutarimo nėra nei su liberalais, nei su Laisvės ar Monaitės partija, konservatoriai mato tik save, ir savo toj koalicijoje, kuri jiems suteikia galimybę, kaip be gaila būtų, aš apie Lietuvą ten kalbu, na, ketverius metus taip nekompetentingai valdyti valstybę. Gerai, kad mūsų laikas jau baigės, tai gerbiamas Artūrai, labai dėkui, kad radot laiko, kad pasidalinot savo mintimis. Ir manau, kad mūsų žiūrovam, kurie pasibaigus Seimo sesijai dar laukia naujienų iš Seimo, šitos naujienos tikrai bus vertingos.
Iki sekančių susitikimų.